Kaip jau supratote, šiandien kalbėsime apie naujus Pulsar prietaisus. Pulsar kompanija Lietuvoje išleido 3 naujus termovizorius. Pulsar Helion 2 XP50, Ecolade LRF XP50 antrą modelį ir Axion 30S. Šios prietaisus turiu jau kurį laiką ir testuoju. Šiandien pakalbėsime apie naujų termovizorių techninės savybės ir padarysime vaizdo kokybės palyginimą su pirmos serijos tokiais pačiais modeliais. Naujieji Helion ir Ecolade termovizoriai turi naują 40 mK šilumą jautresnį jutiklį. Kalbant paprastai, kuo mažesnis skaičius, tuo jutiklis jautresnį šilumą. Pirmosios serijos termovizoriai turėjo 50 mK jautrumo jutiklius, kinetiški termovizoriai turi 70-60. Trumpai tariant, naujasis jutiklis yra žymiai jautresnį šilumą ir aiškiau atvaizduoja šimtus objektus. Taip pat naujuosiuose termovizoriuose sumontuoti nauji procesoriai su greitesniu Wi-Fi ryšiu. Apie detalesnės techninės savybės rasite paspaudę nuorodą po šio video, o vizualiai termovizoriai beveik nieko nesiskiria, išskyrus XP50 antro modelio jungimo mygtukas yra mėlynas. Kalbant apie termovizorių palyginimą, pradėjus juos testuoti ir lyginti su pirmos serijos analogais, buvau truputį suglumęs. Nustačius tuos pačius parametrus pirmos ir antros serijos termovizoriuose, antrųjų vaizdas atrodė prastesnis. Pradėjau analizuoti, kur šuo pakastas, ir supratau, kad naujųjų termovizorių vaizdas yra peršviestas dėl jautresnio jutiklio. Tada sumažinau kontrastą ir vaizdo šviesumą ir iš karto vaizdas pagerėjo. Taip atsitiko dėl to, kad abu du modeliai turi tą pačią programinį įrangą, o naujojo termovizorių jutiklis yra žymiai jautresnis šilumai. Todėl vaizdas ir gavosi per ryškus. Kas anot matomo vaizdo detalumo, aš taip ir nesupratau pats savo, kuris termovizorius rodo detalesnį vaizdą, pirmos ar antros kartos. Išvadas, manau, pasidarysite patys, pažiūrėję palyginimą, tačiau tikrai galiu pasakyti, kad naujieji termovizoriai žymiai jautresni šilumą. Manau, jie labiausiai atsiskleis rudenį per elnių medžioklės, kai orai bus žymiai prastesni nei dabar.
Kągi tikiuosi po palyginimo susidarėt savo nuomonę apie naujosius Pulsar gaminius, noriu atkreipti dėmesį dar į vieną ne ką mažiau svarbų niuansą, tai yra kaina. Antros kartos termovizoriai yra žymiai pigesni nei pirmos kartos, tada kaip jie pasirodė. Kiek pamenu, XP50 Galeonas, kaip tik pasirodė, kainavo 4000 eurų, o tuo tarpu naujasis Galeon 2 XP50 kainuoja apie 3500 eurų. Mano galvo, tai tikrai geras žingsnis teisinga kryptimi. Jei turite klausimų ar pastebėjimų, rašykite juos komentaruose. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitą kartą.